Sveiki gyvi, šitą savaitgaliui čia tokia trumpa diskusinė tema apie vėlgi klientus. Čia gal tie žmonės, kurie tokį darbą dirba, tai pilnai supras, o žmonės, kurie planuoja į šitą sritį žengti ir ateiti, tai turi pasirengti ir susidūrti su tam tikromis žmonių grupėmis. Jo, šitas video gali ir padės pasirengti, su kokį gali būti klientą ir kokią žmonių grupė, kaip ta sako, kad geriau apsišarvuoti kantrybę, kad gali būti visko, jeigu jums kelia nepapuls tokį, tai gali būti kitokio spektro arba papult visada geri, tada jūs žinosit, kad esat laimingas žmogus. Pro policiją pravažiuoju. Kad nebūtų atrodė, kad daug su kažkuo šneku telefonu naudojus, nors rankos laisvos. Tai va, grįžtant prie minties, šitą, kas liečia tuos klientus. Tai va, šitos istorijos pagrindinis moralas, kad yra klientų rūšis, kurie nori padaryti tai, pristatyti, kur tu turi dirbti, kiek tu turi uždirbti, kad tu pasidarėjai kamerą, tai tu, jiem tu gali dažyti nebūtinai kameroje ir šitą, kaip tu sako, jis tipo bus, bet tai kam tada man ta kamera, ir kad klientų grupė, kur tu realiai, kuo tu su žmogum sažiningiau lygies ir kuo tu jiem atskleidi kaip pokerį kortas, bet gaunas čia kaip pokerio partija, tu tą partiją praloši, kad kartais, kaip paskui irgi su giminaičiais studijau, kad ne viską būtina klientam atskleisti, ypač kas liečia pinigus, nes paskui gal ne tas žmogus pas tave neatvažiuos vien tik dėl to, kad tu matematiškai tą žmogų suvartysi ir jis jausis nepatogiai, ba yra žmonių grupė, kurie paprasčiausiai nepripažįsta, kad jis savo skaičiavimuose yra bukas arba daro klaidas. Jeigu tas žmogus mane YouTube'e seka, sorry, aš, kaip tas sakau, neįvardinu tavęs tiesiogiai, bet tai žinai, apie ką buvo šnekama ir kaip šnekama, tau viskas buvo pristatyta ir dabar jisai sakė, jis pagalvos, jis man kitą savaitę paskambys, jis arba paskambys, arba ne. Pirmas tikrai neatskambys, nes jis pradėjo iš karto vos ne rautis agresyviai. Tai aš tikrai į atakas irgi neatsakysiu, kad tas sako ramiai, į atakas aš atsakiau atakom ir buvo užvartytas, kad tuo atveju mano žodis buvo paskutinis ir šitas žmogus bent leidosi į diskusiją. Tai, sakykim, mano, sakykim, kaip pavyzdį paimkim kainą, buvo, sakykim, buferio remontas nuo 70 eurų iki 250 eurų. Reiškia, grindys lubos. Grindys lubos. Reiškia, idealiausio atveju ten švaraus buferio atveju, aš imu 70, ten žiauriai nujoto ten kažkokio, imu 250. Ir jeigu matau, kad visgi darbų yra tie, kad net netitinka kainos lubas, tada aš klientui primiktinai prašau arba keičiam buferį, arba darom taip ir taip, nes aš negaliu duoti jokių garantijų. Tai, nu, daugmaž viskas taip vyksta. Tai šitą, tie klientai pas mane ganėtinai ilgą eilėj stovėjo, kažkur turėjau išėti pernai metais paimt, bet čia dėl visokų tokių dalykų išėjau tik dabar juos paimt ir pradėjau, nu, tą organizuoti eilėj toliau. Ir paaiškinau dėl šitų kainų. Tai jie abudu pas mane yra remontavėsi, da kai buvo remontavėsi, dažėsi garaže. Tai tas dalykas, pasakiau apie vadinamas grindis lubas, kad kilstelėjau. Nu ir pirmas praktiškai iškart sureagavo nepatenkintas, antras, nu, teplyko dėl kas. Pradedo rodyti. Ir kažką papuolė, kad iš tam tikros parduotuvės pirkęs pulvizatorių ploviklį vieną prieš metus, kitą va tik dabar pirkės. Nu ir aš jiem rodau, va, kaip tik tos sąskaitos garaže magnetolos padėtos, ištraukiau, va, šitą zvaninam, tai šitą, jisai nebuvo atvažiavęs, šitą zvaninam šituo per messengerį, įsijungiau vaizdo kamerą, sakau, dabar žiūrėk, sakau, štau šlerėliai duomenų neprivalau rodyti, bet sakau, 60 eurų ir 70 eurų, ir sakau, ne visų medžiagų, man, sakau, reikia tą tam tikrą tokių va smulkmenų
skirtumą, sakau, dengti grindinės kainos kėlimu, tas pats ir lubinys. Nu ir gerai, nu jis ten lyg viską sutinka, supranta, kad brangsta ir paskui pasakoju šitą. Nu tai dabar, žinai, sakau, vat, sakau, dabar aš tau visus šituos dalykus išdėstau, dabar sakau, už salerką dar turėsi prie viso darbų kainos nuo 30-60 eurų susipagintis. Ta prasme, už salerką, kokia salerka, sakau, tai šildymui, iškaitinimui, kamerui, tai tas, ta prasme, čia neduose piniguose. Ne, sakau, daug maž, tavo, sakau, dalių skaičius ir viskas leidžia viską daryti vienu kameros užkrovimu, reiškia, ten nebus jokių man dėl šito nesklandumų, tai sakau, dabar, sakau, kol dar recirkuliacija nepadaryta, sakau, kaina turėtų nuo tiek ir tiek gauti, sakau, galim pakoreguoti, sakau, pas mane labai, nu, dar per mažai dažymų darės, bet labai priklauso, ar laukia minus 5 ar 0, sakau, tada, jeigu galėčiau bandyti taikyti dienom, sakykime, jeigu labai nedega, kad kai prie mažesnės temperatūros, nu, prie didesnės, aukštesnės temperatūros dažyt, tai to tie kaštai galbūt už salerką 40 eurų, žiūriu prie mane to komą, aš jiems dėstau, prie ko čia ta salerka, atrodo, kad aš užvažinėjimą jums. Ir jis taip žiūri į mane. Tai 40 eurų, tai čia, tai sakau, o jeigu sakau, aš irgi jūs suprantu, tada sakau, irgi bandau ieško, dar turiu šią eilę tų klientų, sakau, tada vėl statau į eilės galą, iškris pavasario galas, vasarą, sakau, jau, sakau, manau, iki 30 eurų, sakau, dar nedažnės, bet sakau, kokiais skaičiavimais, sakau, grindžiantis, nu nežinau, kiek, sakau, valstybėje tas alerkos kainas kilstals iki to laiko, bet tas dalykas, sakau, šitą vasaros metu, sakau, yra daugmaž temperatūra atitinkanti dažymo procesui ir jau kaitintuvas neveikia vien tik dažymo metu, jis nepalaiko jokios temperatūros, nes ta temperatūra yra, jisai tik taip beveik kepimo ciklų įsijungia. Svėl žiūri mane daugiau mokim, nu tik, kap čia tas alergai, jisai. Nu aš jiems bandžiau išaiškinti, paskui atsiminiau vieną su juo situaciją, prieš metus laiko buvo toks, ne prieš metus, gal jau čia beveik du, tas laikas labai greit eina. Ir suprantat, irgi labai panašių laikotarpį iškrito dažyt, nudažiau, išrinkau dulkę su, ten tik dulkės reikia, nes kerza gera, išrinkau dulkės, atrodo su polyravo lakas, matyt buvo ganėtinai gyvas, negavęs tos esminės, kaip aš sakau, temperatūros, tai šitą, kada nebuvo gavęs šitos temperatūros, tai automatiškai buvo nepilnai susėdęs. Tai to pasekoje yra didelė blogybė, kad atrodo su polyravai tuo metu gerai. Jis man po mėnesio sako, žiūrėk, matiniai salukės atsirado. Nu, tai sakau gerai, tada sakau šitą tarimį šitą, sakau atvažiuok, čia va turėsiu plyšį, supolyruosiu. Tai dabar aš jam ir aiškinu, dabar sakau, žiūrėk, tau gerai, nors koks tas gerai, sakau, tu irgi laiką praradai, atvažiavai dienai, palikai, aš turėjau perpolyruoti. Man buvo blogai, nes aš sakau, vieną dieną gaišau su tuo pačiu darbu, už kurį nepaėmiau pinigų, sakau. Tai sakau, tau gaila 60 eurų, sakau. Nu, sakau, okei, sakau, įdomėjimas tai, bet sakau, aš tau iškepsiu, sakau, susės, bulkės išrinkau, supolyravau, viskas. Ir mes atsisveikinom iki kito darbo. Nu, jis paskui ten lyg pradėjau gal, nu, tai nežinau, pagal, tai garaže dažyk man tiks. Tai aš tau sakau, aiškinu su tom dulkėm, kodėl aš kameroj dažau, dabar tu nori, kad aš tau ne kameroj dažysiu. Jau sakau, sorry vyruti, tu man tikrai nepaaiškysi, kur ką organizuotis ir kur dažyti. Sakau, kamerą aš ne tam pasistačiau, kad jie laikyt švariai. Įsipūst medum ir laikyt keurus metus. Nu, nežinau visai. Ir jis paskui padėjo daistę šitą, jo, pasišnekėjom, jisai padėjo šitą ragelį. Paskui šitą su tėvu taip šneku ir paskui taip jo, skaičiavom, tai žinai, kavukė gerdami. Ir priejom tokios išvados, paskui aš ne tam klientu ir parašiau, sakau, dabar žiūrėk, sakau, su tavim sąžininkai elgiesi, o tu man sakau, ragą, sakau, su tumi tiesiai iš šikna vaus negaunasi. Sakau, aš tau pasakiau, kad 100 eurų, ne, sakau, šitą
grindys, ne? Sakau, va, sakau, kitą savaitę paskambinį, sakau, už salerką nereiks mokėti, bet grindys yra 130. Jis te viskai nesuprato, bairiau, vos ne kibo ant to. Bet paskui pats matyti savo galvoj permetė dalių skaičius, kas kad gaunasi 120-150 eurų brangiau. Sakau, aš padarau grindis tokias ir aš savo galvoj susiskaičiuoju kiek darbai, plus kilsteliu tuos eurus nuo grindų kainos ir ant dalių skaičiau, sakau, gaunasi net ne tas, kas alerka, o gaunasi aš uzidirbu ir tu pabučiuok į šitą, nu ką, prieliai, koks tavo reikalas. Tai va, gaunasi toks istorijos moralas, kad tai jis paskui, nu tai nežinau, tai pagalvosiu, gal tas 60 eurų tiks, jau matot, ką pasikeitė į kozeris, jau aš pradėjau garasyti, kad aš jums pochų ne vienam nesakysiu, kur kaip ką dažau grindis pakeliu dar ant 30 eurų ir jūs išgraužkit, nu ir lubas dar kiek kilsteliu atitinkamai. Ir realiai aš pat savo galvoj susiskaičiuoju tą salerką ant visko kilsteliu ir mažum ne 60 eurų pasidarau 100, 120, 150 eurų. Ir tau atrodys brangiai, bet tu įsivaizduosi, kad jai remontas sudėtingas buvo. O aš tai viską savo, ką reikia, pasiskaičiavau ir dar užsidirbau. Ir dirbau be streso, negalvodamas, kad čia su viena ta pūsle salerkos ar su dviem pūslėm salerkos išsiteksiu visam dažymui ar tilpsiu. Reiškia, aš tų pūslių į tą 150 eurų, kiek aš tai superku ir jų man atlieka arba netlieka, bet tikrai atlieka pagal dažymo apimtį. Tai va, šiam video tiek, dėkui peace out.